kaip jūs laiką leidot ir kas gi kada atsitiko? Nu, laiką ramiai, futbols viską užgožė, biškį pradėjo tratėti, sakau, šiferį turbūt nešiuo seną, bet tai paskui išaiškėjo, kai langai pradėjo birti, kad jau biškį didesnių problemų yra. Girdot garsą kažkokį tai? Nu, tratesys toks, bet nebaisus, garsas iš vis nebaisus. Matyti šakas kliuva į ąžuolą, jisai ramiai leidos. Tik tai šakas dužinėja, o tai toks garsas buvo. O kai iš čia duotų, gazdintų, vaikai mėgoj net nejuta. Išgirdę tą tratėsi, išėjot į lauką pasižiūrėti? Nu, dar neskubėjau, dar laukiau, gal įmuš įvartį, bet tai... Bet jau tuo moment neįmušo, kai jie jau, tada įmušo. Nu. Sports yra svarbiau negu ta truba. A taip, a taip jinai užsena. Kokia reakcija buvo, kai pamatėt, kad medis pakibo jum ant stogo? Nu, aš kai žemai į šaltų nervų, nieko baisiai nereagavau, tik tais greitai žadinau vaikus, kad išnešti mašiną. Po pirmo apsaugoti žmonės, o paskui jau. Sikvietėt gelbėtojus, ar ne? Sikvietėm gaisrininkus. Labai greit sureagavo jie čia, nežinau, gal 10 minučių, 15 jie jau buvo čia. Gal jie galvoja, kad ar žmonės yra prispausti, kas. Apžiūrėjom viską su gaisrininkais, nu, nusprendėm, kad nieko nedaryti iš va, nes nieko nebepakeisi. Kur naktį praleido? Mašinoj. Anukus vienoj mašinoj, seneliai kitoj mašinoj. Tai yra šiena, galėjai daržinė mėgoti, prisiminti jaunystę. Galvojat, ar stogą užteks paremontuoti, ar daugiau bus kažkokių tai nuostolių, sienų, tvirtumų? Užteks stogą, užteks. Nes čia sienas neparemontuosi, aš jau tarybiniais laikais statybų pradirbęs 15 metų. Čia bandžiau iš tos pusės, jis nuo pačios, kai keli, jis iš visą jau tada pradėt vaikščioti visų šonų. Paties medžio ar negaila, nes ar jūsų žmona, ar sūnaus, nežinau, kažkur iš moterų verkė, sako, čia mūsų sodybos simbolis, Jėzau, kaip gaila. Nu, čia buvo pavėsis. Džiaugdavos karštą vasarą, kad saulė nekepė. Daugiau. Aukščia simbolis, tai tų simbolio aplinkui sočiai. Šio incidento padariniam šalinti buvo pasitelta Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos autokopėčios platforma Keltuvas. Atvyko ugniagesiai gelbėjimo automobiliu, gaisrinių gelbėjimo automobiliu. Naudojamas granininis pjūklas pjaustyti medžiui. Ir aišku, darbai vykdomi aukštėje, apsaugos priemonės, diržai ir pats Keltuvas naudojamas. Atvejis ir šiek tiek sudėtingas yra ir, sakykime, turi tą tokį pavojį, darbai aukštėje. Pavojingas darbas. Šita išlūžusi dalis bus supjaustyta, pašalinta nuo gyvenamojo namo, pavojus nebekels, bet yra likę dar du kamienai. Medis iš kamienų yra išpuvęs, tai pavojus keliantis. Kol nesuderinta su savivaldybe, mes jo liesti negalim, gal tik tai, kad apgenėsime šiek tiek šakas, kad sumažinti to medžio svorį, kad išvengti pavojaus, kol sakykime, nebus gauti leidimai, nebus nupjautas tas medis. Medis senas yra ir matyti iš kamieno matosi, kad ten jis yra išpuvęs, tuščia vidurys medis. Būtent dėl tos priežasties jis neatlaikė vakarykščio vėjo ir išlaužė jį. Jeigu vertinant taip, kad žmonės nebuvo sužaloti, tai sakykime, laimingai ta audra praėjo. Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos aptarnavimo rajone buvo 17 iškvietimų. Supjaustyti, pašalinti medžius nuo elektros stulpų, nuo kelio, nuo važiuojamosios dalies. Šitas incidentas yra rimčiausias, sugadintas namo stogas, medis pavojingai pasviręs, pakibęs. Šiuo atveju, kai medį pašalinsime, jie galės saugiai grįžti į namus, grėsmės nebebus. Bet kokiu atveju, didelis medis, senas medis, jis pradeda kelti į grėsmę. Kol medis yra nedidelis, jis didelio pavojaus ir nekelia, bet tokie šimtamečiai medžiai, jie tikrai jau sukelia grėsmę ir reikia labai atidžiai jį įvertinti. Nes, kaip matome, padariniai po to būna šiuo atveju nelabai tragiški, bet finansiškai jie kainuos žmonėms.